Pradėsit dainuoti. Komanda, mes esam genijai, jėga suvienyje. Ar tu taip nemanai? Ne, komanda, juk tai paprasčiausia propaganda. Ar dar nesupratai? Draugų pagalba visą svarbi, nes kalnus nuversti tada tu gali. O aš vienas tai darau. Tau juk tada tik žymiai sunkiau. Aš žinau, kad galiu viską vienas pasiekt. Kas jai prireiks dar aukščiau palypėt. Ir nereikia man komandos, kai esu aš paisikėtas šmikis toks. Na, o aš sakau, kad be draugų pagalbos tu esi visai nekoks. Kaip aš plaktukas, taip tu vinys. Kaip aš laivelis, taip tu vilnys. Aš gėlelė, aš geltona. O jo ištiks mane toj koma. Nagi, kai turiu aš tave, tai turi tu mane. Ir viskas lengviau, kai tu būni šalia. Tik paprašiau, kai mes draugia. Kartu mes išpildysim savo svajas. Viskas pasiekiama, kai mes draugia.